Treneriai sėkmingai pradėjo rungtynes, kas lėmė gerą startą ir kas nulėmė prastą antrąją rungtynių dalį? Na, be abejo, Prienai parodė tikrai, kad aukštesnį meistriškumą, jie vis dėlto yra iš pirmo diviziono komanda. O antroje pusėje mums labai pritrūko mūsų trijų traumuotų žaidėjų. Tas parodė mūsų rotacijoje, mūsų žaidėjai labiau pavargo, o Prienų komanda išlaikė tą intensyvumą. Kiek tos asmeninės pražangos tiek Valdui Vasiliui, tiek kitiems buvo asmeninis šių rungtynių faktorius? Buvo iš dalies, nes jie vis dėlto yra mūsų pagrindiniai žaidėjai ir netekus jų, pasodinus ant soliuko, pasijuto žaidimas ir kad paprastėjo ir prasileidom labai nemažai taškų, būnant jiems ant soliuko. Linas Lekavičius šiandien debiutavo komandoje, kaip vertinat jo debiutą? Na, jis visų pirma turi įsivažiuoti, jis su mumis sportavo porą savaičių, jis labai pergyveno tvarkėsi reikalus tenais dėl Rusijos, mes negavom porą savaičių to paleidžiamojo rašto, bet jau dabar viskas tvarkoj ir po biškį bandysim jį įsivesti į žaidimą ir įsivažiuoti. Ir pabaigai 18 taškų deficitas, ko galima laukti Prienuose? Na, pirmi du keliniai parodė, kad tikrai mes galim kovoti su jais ir kad bandysiu vaikinus motivuoti vien ant to, kad pradėjom gerai, gal mūsų kai kurie žaidėjai atsigaus ir bandysim kipti Prienam. Tai treneri, nelabai sėkminga pirmoji mačo pusė, ką pakeitėte per pertrauką, kad antroje rungtynių dalyje susikrovėte dviženklį pranašumą? Šitas rungtynės mes labai žiūrėjom į treniruočių pobūdžį ir iš tikrųjų jau sprendė problemas, kurių mums reikės sekančio LKL rungtynės. Aišku, reikėjo vis dėlto prisitaikyti prie nacionalinės krepšinio lygos niuansų visokių ir tikrai nebuvo lengva žaisti prieš mažą penketą mūsų dideliam žaidėjom. Dėl to po dviejų kelinių tikrai teko daryti korekcijas ir džiugu, kad žaidėjai teisingai sureagavo ir suprato, ką reikia, kaip žaisti su šita komanda. Šilutė labai gerai pradėjo rungtynes, pataikė daug tolimų metimų, ar kom nors nustebino šiandien varžovai? Tikrai, jų energija buvo už mūsų didesnė. Aš tikrai nebejoju, kad jiem motivacija šiandien žaisti prieš LKL komandą pasirodyti ir ypač prieš savo žiūrovų gero tokio stipraus, smagaus palaikymo, ką priminė man seni mano geri laikai gyvenant Šilutėj. Tai tikrai nebejoju, kad čia krepšinis gyvoja ir dar gyvos. 18 taškų persvara, ar jaučiatės ramus prieš atsakomąją dvikovą? Mes visą laiką tikrai pirmiausia žiūrim savo tikslų, kuo mažiau klaidų gynyboj ir kuo kokybiškesnis puolimas. Tiesiog tai yra daugiau treniruotis.